Sveiki LKL kanalo žiūrovai ir šiandien su manimi bendraus Kauno Žalgirio komandos kapitonas Paulius Jankūnas. Labas. Ir Mantas Kalnietis. Sveiki. Galim važiuoti. Važiuojam. Tai man tai pradėkit. O kaip sakot? Tiesiog paspauskit. Nulis taškų. Gamta ir žmogus. Kiek gramų sveria banginio smegenis? Gramais? Taip. Žiūrėjau pas kokį banginį dar. 100 gramų. Pauliu? Nu, kokį 1500 gramų. Nei vienas neatspėjot, 6500, nuo 6500 gramų. Tai ką, tai neapgaudinėjai kilogramai, nepagalvojom, kad virš 1000 gramų gali būti. Bet gal kas arčiau būna, gauna kažką. Ne. Gerai. Lietuvių kalba. Kiek raidžių yra lietuvių abecelėje? Žinau, kad netaisyklingai pasakysiu. 30... Kiek? Aš tai žinau, jaučiu. Tai aš kai žinai. Aš tai nežinau, žinok. Skaičiuoti negaliu. Bandykit spėt. Galiu paskaičiuoti, ar ne? Negali, nu. Greičiau čia laikas. Atsiprašau, jūs vedat tą laidą, ar... Tu Valinskas, ar aš Valinskas? Greit galit suskaičiuoti. Ne, nu ką. Gerai, 26. 32. Teisingai. Ar gera mokytoja buvo mokykloje? Tai jeigu, mano matyt, geresnė. O kaip sekėsi, koks vidurkis buvo lietuvių? Gerai, einam prie kitų klausimų. Gerai. Lietuvių. Turiu antrą klausimą. Kaip teisingai tarti servetėlę ar servetėlį? Su trim e ar su dviem e? Su dviem. Ne, neteisingai. Su trim. Taškas, ne? Ai, atsiprašau, man tas teisingai. Tai aišku, gerai apgavom, ne, Jank? Je, Pauliau, dabar jūsų kažkas. Žiūrėk, sutirintą tašką. Istorija. Kiek kartų Lietuvoje yra laimėjusi Europos čempionatą? Čia krepšinio? Je. Na, gerai. Tai žinot, ten tokius jūsų, aš nežinau tokių faktų. Tai spėk. Tai tikrai, kad spėsiu? Tris. Taip. Teisingai. Tai ir man taškas, nes aš taip pat pasakiau. Ne. Kaip ne? 3-1. Tai du jau? Aš du gal. O kas, kaip to, koks tu pastovi matematikos vidurkis? Tu tai prasuksi ant matematikos paklausimų. Istorija. Nežiūrėk, nu kodėl taip darai? Kada Lietuvos moterų krepšinio rinktinė laimėjo Europos čempionatą? 1997. Teisingai. Daug žinot apie moterų krepšinį? Šiaip apie krepšinį daug žinot. Apie moterų stebit, žiūrit, domitės. Ne taip, bet kažkaip atsimenu tokius įvykius, nes vieną kartą man tai tik buvo. Na, fizinis arba darbai. Matematika. Kurio trikampio kampų suma yra lygi 180 laipsnių? Jokio, stačiojo ar visų? Jokio trikampio. Kiek jokio, palauk. Jeigu jokio, tai... Stačio. Aš tai galvoju, kad visų. Visų. Tai aš dar neatsakiau, aš čia tik garsiai mastau. Ačiū, ne. Visų teisingai man tai taškas. Tai aš neatsakiau į klausimą. Tai žinai, neatsakiau. Aš tik garsiai. Daug klausimų neatsakiau. Aš tik garsiai mačiau, aš dar nedaviau atsakymą. Aš jau sakau, tai dėl galvo toliau. Matematika. Krepšyje buvo 24 krepšinio kamuoliai, o futbolo kamuolių 14 daugiau. Kiek iš viso kamuolių buvo krepšyje? Lauk, dar kartą, pakartoju klausimą. Krepšyje buvo 24 krepšinio kamuoliai, o futbolo kamuolių 14 daugiau. Kiek kamuolių buvo iš viso? Aš galiu atsakyti. Ne, palauk, tu gali, tai gali. Laik 62. Teisingai. Man tai jums viskas per lengva čia matau. Ne, man tik tai varžovas per lengvas. O krepšinė aikštelė, kuris ką nugali? Ne, darom tai. Lygiuosiu baigiam visą laiką. Supratau, gerai, Paulius. Duodam jam, jeigu nenorėjau. Kas yra Airijos sostinė? Airijos? Yeah. Nebuvęs aš Airijos. Ai, tai reikia būt, kad žino. O galima nespėti susilaikyti? Gali, aš galiu atspėti. Jo, tu perleidžiat? Jo. Dublinas. Taip ir galvojo. Nenorėjau apsijuokti už tai. Tu galvoji vienblinas. Ne, aš galvoju driplingas. Man tai jūsų eilė. Ai, paskutinis. Taip. Tai geografija. Gyventojų skaičius Londone. Kokie
Tarp 9-12 milijonų. Nu, tai dar terpę gali didesnį paimti. Ne, tai tu neprim tokio klausimą. Nu gerai, 12 milijonų. Ne. Sakai 9. Bet gerai, jau daugiau ribas, jau dabar nenusipezėsit per daug. Ne, bet tai daugiau ar mažiau. Negana. Pasakyk, jau duodame tą pagodos tašką. 11. Ne, 9 buvo. Tai ką, lygasis? Ačiū. Ačiū tau.